jis įsakė. Jeigu ją. Toks konsultitas susidėjo pagrindinį jo. Mes rengėm vadinamas ten būdimo dienas, valdos dienas, rengėmės daryti antritarnėje skyriuje. Ar kas 2 mėnesiai, kas 3, pagal grafiką mes susplanavę tam tikrą renginių skaičių, kai visą lietą. Kelis renginių buvo Kaune. Tai tengėme būti ir centrinėje skyriuje, tą renginį suorganizuoti, ir kažkuriame tai iš priimtų skyrių. Tai šį kartą festivalėje Raseiniuose mums vyksta renginys. Ką mes tų renginį norim gauti? Mes norim pabendrauti su Šilalėje bendraujame praktiškai viso regiono verslininkų atstovais, bendruomenių verslininkų. Iš jų išgirsti, kokių jie turi problemų, kaip mes galime jiems padėti kaip sodra, nes mes matom, kaip tiksla, kad verslui būtų su mums kuo lengviau dirbti, nes kai jiems kuo lengvesnė administracinė našta, tai gali daugiau darbuotojų ir kartu sumokėti mums daugiau įmokų, kad mes skatinam su jais tikrai norim daugiau bendarbiausių su verslu. Tai jie šnekėjome su verslininkais, kurie ganėtinai įdomi ir konstruktyviai, bendraujas laikas su darbuotojais, norim išgirsti, kaip jie mato mūsų sistemą, kuo jie turi pasiūlymų, kuo jie turi problemų. Vyksta dažniausiai tai, kai vyksta pensininkų priėmimas, tai vienose skyriuose būna ir daugiau, kad turbūt visai nebūna, nes tai rodo tai, kad pensininkai savo problemas sprendžia teritorijos skyriuose, reiškia, skyriai konsultuoja kompetentingai. Kokybiškai tų problemų būna sprendimas vietoje. Jeigu problemas sprendimas vietoje, tai mums tada nereikia prisidėti. Yra geriausias mūsų darbo rezultatas visos sistemos. Tai šiandien problemos yra klausimai, sprendžiami vietoje, konsultuojant. Tai tokius renginius mes organizuojame visoje Lietuvoje, kiekviename atskiriame skyriuje, kai vieną skyriame, tai žiūrėjome ir iš vadovybės ir bandom komendrauti su verslininkais ir su darbuotojais. Su pensijų gavėjais, jeigu reikia, jeigu yra tokių, kuriems reikia tą konsultuoti. Bet dažniausiai buvo, skiriais įsprendžių vietoje su pensininkais, tas yra gerai. Ir dabar turėtų sakyti, kiek aplankėte regionų, tai visgi kokios tos aktualiausios problemos, galbūt su kuriomis tiek darbuotojai, tiek gyventojai susiduria. Kas jau taip jau tokia aštriausia galbūt problema, ką jums turėtų? Aštriausia problema, tai visi nori gauti dažniausiai didesnės išmokas. Vienokias ir kitokias, bet reikia suprasti, kad tuo išmokos yra tokios, kurias yra jos numato įstatymai. Žinant dar, kad mūsų biudžetas deficitinis, tik kitais metais 1,2 milijardo mums trūksta. Nes reikia pagaliau įprasti, kad mes turime išmokėti tiek pinigų, kiek jų turime. Jeigu mes išmokom jų daugiau negu turime, tai reiškia skolinamės. Jeigu skolinamės, reikia mokėti palūkanų. Galų gale vis tiek tai atgaus ant mūsų pačių pečių. Tai aišku, visi nori didesnių išmokų, bet niekas nenori didesnių mokesčių. Apie tai nesinori kalbėti, visi pamiršta. Ir tai yra teisinga, nes darbo jėgos apmokestinimas Lietuvoje taip yra ganėtinai didelis. Ir aš manau, kad toje vietoje tai vis tiek turės vyriausybė ir Seimas tai tuo keliu. O truputėlį mažina darbo jėgos apmokestinimą. O apie kitus dalykus su verslininkais šnekame, kaip palengvinti jiems patiems. Dėl įvairiausių pažymų mes norime padaryti, kad jeigu gautų pažymas, jie tarkime apie savo įsiskolinimą biudžetui ir sodrai nesidalyvauja viešuose pirkimuose, būna kartais skyrių centrų netikslumas. Tai mes norime tokias paslaugas iki 3-5 litų nekreipti dėmesį, laikyti, kad jie neskolingi, tokiu būdu palengvinti jiems dalyvavimą viešuose konkursuose, nes mes matom patys, kad didžioji dalis tų pažymų būna su skola iki kelių litų, tai tikrai nesudaro didelės reikšmės mūsų biudžetui, trukdo jiems patiems paskui laimėti konkursus, o mūsų noras yra tikrai, kad verslininkai dalyvautų laimėti konkursus, kad turėtų darbą. Kitas dalykas, mes norime palengvinti atidėjimų tvarką, kad galėtų tvarkingi verslininkai vieną kartą į metus, kurie laiku vykdo įsipareigojimus, suma iki 5000 atidėjimus gauti paprastu būdu, nepristatymus jokių papildomų dokumentų, kurie pagrįstų skolos susidarymą ar pagrįstų jų galimybės grąžinti tą skolą. Kad jeigu verslininkas tvarkingai laiku viską moka, vieną kartą į metus jis gali atsidėti įmokas iki 5000 litų be jokių papildomų sudėtingų tvarkų. Atnešė prašymą arba per elektroninę mūsų sistemą, paprašė ir jam atidėdamas įmokas. Jeigu jis tokingai vyko, viskas tarp kitais metais vėl turi tokią teisę atsidėti, paprastai be jokių dokumentų. O jeigu jis įpažinėja, jau reikia tai įrodinėti, ar tu turi galimybės grįžinti iš tikrųjų. Tai noriu paprastinti, kad tvarka versi, kad lengviau būtų su mumis dirbti. Prašau. Apie kaupimą galim truputėlį. Apie kaupimą. Dėl kaupimą. Žinau, tiesiog kaupimą. Šiemet turėjo žmonės apsispręsti, tai ar trys variantai buvo pasirinkimo ir tiesiog gal
gal žinotas skaičius, kiek žmonių galbūt apskritai sugrįžo į sodrą, kiek pasirinko tą sistemą. Tai kas... 2+2+2 ar kaip gali. Ateitybos, aš jau prizduo. Tai kas pagrindiniai dalykai gal yra būtų, kad sugrįžusių į sodrą yra apie 23 tūkstančius, mes matom, kad padarė pajamas pagal kūjų pagal amžių, tai tarp 23 tūkstančių didžioji dalis yra praktiškai 25% yra uždirbančių iki 2 tūkstančių litų ir jų amžius yra nuo 50 metų. Tai reiškia, galėtinai logiškas sprendimas, nes ir tikrai buvo kalbėta vyresniems žmonėms, kuriems pensinis amžius iki pensinio amžiaus liko 10-15 metų, jų pajamas yra mažesnės, 1000 litų iki 2000, tikrai naudingi ir verta grįžti sodrą, tai tokių žmonių yra 23 tūkstančiai. Žmonių, kurie pasirinko papildomą kaupimą, įsidėti iš savo atlygimo 1% ir gauti valstybės skatinimo įmoką nuo vidutinio darbo užmokesčio, yra viso apie 400 tūkstančių. Ir tarp tų 400 tūkstančių yra 50 tūkstančių, kurie iš vis pirmą kartą susikrėdė kaupti. Tai reiškia, kad 50 tūkstančių yra, kurie niekada nekaupė, jie nusprendė kaupti pirmą kartą apsisprendė, bet jeigu tu pirmą kartą apsisprendė kaupti, tu kaupi tik tai pagal naują tvarką. Tai yra su papildomu 1%. Tai va tokių yra 50 tūkstančių ir 350 tūkstančių yra, kurie kaupė anksčiau su 2%, nu, šiais metais 2,5, kitais metais 2. Tai jie kaupė iš anksčiau pagal senę tvarką, bet jie nusprendė dar papildomai mokėti 1%. Tai tokių yra 350 tūkstančių. Bendra suma tokių, kurie mokės 1%, iš savo atlyginimo yra 400 tūkstančių. Tai dar tų 50 tūkstančių mes matome, kad pagrindė yra jaunimas. Tai yra apie 60. Didžioji dalis yra jaunimo iki 30 metų. Tarp tų 50 tūkstančių. Ir uždirbančio irgi iki 2 tūkstančių litų. Tarp 350 tūkstančių, truputėlį dėstos į kitai, pajamos irgi apie 60% gauna iki 2 tūkstančių, amžiaus ribos nėra tendencijos, kad vien tik tai iki 30 metų jau yra, tai praktiškai lygiomis dalimis pasiskirsti iki 30, 40, 50 metų. Vienėtų panašiomis proporcijomis, nėra tendencijos, kad vien tik tai jaunimas būtų pasirinkęs papildomai kaupti tarp 350 tūkstančių. Nu, o tarp likusių su vadinimis baziniais procentais, sodroje su 2% nuo kitų metų, yra apie grubiai apie 600 tūkstančių ir jų pagrindinės atlyginimas iki 2 tūkstančių būtų. Tai, tai kelia truputį nerimo, nes tai likimas su tokiom pajamomis su 2% yra rizika, kad žmonės nesukaups sumos reikalingos gauti pas to gyvenime išėjus į pensiją periodinę išmoką. Tai yra tam tikra rizika. Tai reikės, manau, kad politikai galvos, kad toliau kaip toliau. Tai va, toks kaupimo rezultatas po sugriauti vidutinis duomenis yra. O gal dabar, trylikti metai baigas, galima būtų paklausti, kokie tie trylikti metai buvo sodrai? Tai sodrai tie trylikti metai buvo ganėtinai geriai, nes mes planavome biudžeto deficitą 1,7 milijardo. Matome, kad baigsime su 1,3 milijardo, tai dėl to geresnis rezultatas 400 milijonų. Tai gal aišku daugiau skaitytų skaičius tas, kad mes surinkome 700 milijonų litų daugiau negu per 12 metus. Tai 700 milijonų per metus surinkti yra tikrai geras rezultatas. Ir tai yra dėka to, kad tai ekonomika pabiškiai įsigauna, daugėja paprastųjų ir didėja jų pajamos. Tai dėl tų dviejų dalykų, dėl to, kad daugėja dirbančiųjų, mes vadinam paprastųjų, ir kad jų pajamos padidėja, tai yra atlyginimai, mes gal